Labas vakaras, jūsų dėmesio į penktadienio žinių laidą. Pradžioje anonsas, tai ką matysite. Marijampolės ligoninėje daugėjo COVID-19 pacientų, iš jų per 70% nepasiskiepyja, jų būklė sudėtinga. Kita met algų ir pensijų augimas, tačiau žmonės džiaugsmo netrykšta. Rezidencijoje grįžo loratai dviejų zanavykų krašto menininkų kūryba, skirta artėjantiems Sūduvos metams. Marijampolės ligoninėje daugėjant COVID-19 pacientų plečiamas jiems gydyti skirtas skyrius. Ligoninės direktoriaus teigimo apie 70% pacientų yra nepasiskiepyje. Beveik visiems reikalinga deguonies terapija. Nuo pirmadienio nutraukiamas ligonių lankymas, mažinamos planinės paslaugos. Marijampolės ligoninėje daugėja COVID-19 pacientų, jie užima vis daugiau kitiems ligoniams skirtų vietų. Turėtų 30 lovų jau nebeužtenka. Šiandien skyrius išplėstas iki 50. Situacija yra blogėjanti, kadangi jau mes nuo šiandien dienos turime įsisteigti 50 lovų COVID pacientams gydyti ir iš tiesų tų pacientų srautas yra didėjantis. COVID-19 skyrius plečiamas terapinio skyriaus sąskaita. Pastarajame lovų skaičius sumažintas iki 15. Neatmetama, kad didėjant ligonių srautams reikės plėsti ir reanimacinių lovų skaičių. Tai yra didelis skaičius ir iš tiesų neramu tai, kad kurie pacientai atvažiuoja tiesiog terapiniai pacientai priimimą, šie pacientai keliauja dabar jau į Vilkaviškio ligoninę. Penktadienio rytą COVID-19 skyriuje buvo gydomi 35 ligoniai, reanimacijos ir intensyvios terapijos skyriuje 3. COVID-19 pacientų būklė yra sudėtinga ir iš tiesų vyraujanti paprastai pacientams abipusiai plaučių pneumonija, tada aukšti visada pasižymi uždegiminiai rodikliai ir iš tiesų visiems praktiškai 99% reikalinga deguonies terapija. Na, tai tikrai yra sudėtingos būklės. Kalbant apie amžių, tai iš tiesų vyrauja 60 metų amžiaus pacientai, tačiau turime ir šiandien dieną ir 30 metį ir tikrai jauno amžiaus asmenį, na ir būklė nėra, jinai puikia. Tada, kalbant apie vakcinavimo, reiškiasi pacientus, kiek yra susivakcinavę, tai procentaliai galėčiau pasakyti, kad virš 70% yra nevakcinuoti pacientai. Tai vėlgi rodo tą mūsų svarbą vakcinavimo proceso, kad vis dėlto, jeigu mes būtume aukštesnį pasiekę rodiklį vakcinavimo procese, tai tikrai nebūtų tiek COVID lovų pas mus. Plečiant COVID-inių lovų skaičių mažinama planinių operacijų. Yra tokia strategija, kad kol COVID-inių pacientų reanimacijų išliks, jeigu toks pat skaičius, ką mes šiandien turiu, 3 asmenis, tai mes kiek jau susimažinę, tiek ir daugiau kaip ir mažinę neplanuojam. Tačiau natūralu, tokios tendencijos, kad jeigu didėja pacientų skyriuje, COVID sergančių pacientų, lygiai grečiai atsiranda ir reanimacijoje, ir sunkios būklės pacientų, ir natūralu, tada mes turėsim dar mažinti planinių operacijų. Šiandien dienai darome per dieną, vis tiek bandome padaryti 7 planinės, tai aišku, kad mažinsim iki tendencijos mažinimo ir galbūt netgi ko nesinorėtų daryti, kad iš viso nutraukti planinės operacijas, o tik vykdyti ekstrinės operacijas. Epidemiologiniai situacijai prastėjant, nuo pirmadienio Marijampolės ligoninėje bus apribotas ligonių lankymas. Aplankyti bus galima tik terminalinius pacientus, vaikus ir gimdyves. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis vakar Marijampolės apskrityje ištirti 132 nauji koronaviruso atvejai, 53 Marijampolės savivaldybėje, 34 Vilkaviškio rajono savivaldybėje, 31 Šakių rajono savivaldybėje, po 7 Kalvarijos ir Kazlų Rūdos savivaldybėse. Iš viso registruoti 7 nauji protrūkiai ir 77 besitęsiantys židiniai.
Lietuvos statistikos departamento duomenimis Marijampolės savivaldybėje per 14 dienų naujų atvejų 100 tūkstančių gyventojų tenka 1015. Iš viso paskiepyta 61% savivaldybės gyventojų, iš jų pilnai 57%, trečiaja doze 1,5% savivaldybės gyventojų. Marijampolės ligoninė informuoja, kad iš 58 praėjusią parą paimtų tyrimų šio ryto duomenimis gauti 42 atsakymai, 6 iš jų teigiami pacientams. Iš viso šiuo metu ligoninėje serga 6 darbuotojai, COVID-19 skyriuje gydomi 35 pacientai, 32 iš jų reikalinga deguonies terapija. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje šiuo metu gydomi 3 pacientai. Parko gatvės gyventojai jau gali džiaugtis naujais šaligatviais, kurie pakloti nuo įsukimo iš Kauno gatvės pradžios iki pat suaugusių mokymo centro. Šio šaligatvio būklė jau buvo itin prasta, suskilinėjusios ir išsikraipiusios senos plytelės, toliau ištrupėjęs senas asfaltas. Dabar čia paklotas naujas betoninių trinkelių šaligatvis su nuožulniomis nuovažomis. Ateityje planuojama šioje gatvėje atnaujinti ir apšvietimą. Šaligatvio rekonstravimo darbų kaina 54 tūkstančiai eurų. Darbai finansuoti savivaldybės biudžeto lėšomis. Nepaisant dėl pandemijos gerokai pristojusios visos rinkos, bendrovė Mantinga planuoja verslo plėtrą, imsis naujų projektų ir investuos į tvarius veiklos sprendimus. Įmonė skelbė įrengsinti naują sluoksniuotų gaminių liniją, dėl ko tikimasi efektyvumą padidinti iki 50%. Taip pat ketinama rekonstruoti vieną iš įmonės gamyklų, kas taip pat leistų dirbti efektyviau ir tvariau. Lėšų bus skiriama ir naujos verslo valdymo sistemos diegimui, palaikomosioms investicijoms, ateities projektų galimybių studijoms bei projektavimui. Bendra investicijų vertė viršyje 33 milijonus eurų, 21 milijoną įmonės skolinasi iš banko. Minėti projektai turėtų būti įgyvendinti maždaug per 1,5 metų. Marijampolės sporto centras skelbia konkursą direktoriaus pavaduotojo sportui pareigoms užimti. Pretendentai dokumentus konkursui gali pateikti iki spalio 28 dienos valstybės tarnybos departamento e-sistemos portale. Dėl detalesnės informacijos galima kreiptis į sporto centrą. Vyriausybė nutarė kitais metais didinti minimalų atlyginimą, pensijas, socialinės išmokas, algas. Tačiau pakalbinti marijampoliečiai tuo labai nesidžiaugia. Žmonės sako, kainos kyla greičiau nei pajamos, todėl gyvenimo pagerėjimo beveik niekas nesitiki. Vyriausybei pritarus Seimui svarstyti pateiktas 2022 metų biudžetas, kuriame suplanuotas įvairių gyventojų pajamų didėjimas. Minimali mėnesio alga kitą metą augtų nuo 642 iki 730 eurų neatskaičius mokesčių, iki 460 eurų didėtų ir neapmokestinamas pajamų dydis, numatyta maždaug 50 eurų didesnė pensija, planuojamos ir didesnės socialinės išmokos, taip pat numatyta didinti viešojo sektoriaus darbuotojų darbo užmokesčius, atlyginimai kiltų mokytojams, vadovams, medikams. Tačiau pakalbinti gyventojai džiaugsmu netrykšta ir gyvenimo pagerėjimu abejoja. Abejoju, ar pagerės. Kodėl? Kad didėjau kainos kyla. Neįsivaizduoju, bet manau, kad nieko gero nebus. Nesidžiaugiat visiškai? Kad kyla, tai džiaugiamės, bet ne tiek kyla tiek, kiek norėtųsi. Viskas kyla, kainos kyla. Buities šitie visi elektriniai kyla, paslaugos kyla. Mes gyvenam, žinokit, ant plauko. Jūs galvojate, tie padidinimai nepasijaus žmonėm? Absoliučiai. Nepasijaus? To lygiai viskas kyla. Nemanau. Kodėl? Todėl, kad viskas labai brangsta. Viskas labai, pensija padidins, sakykim, 20, bet benzinas, jeigu dar nori atvažiuoti nusipirkti, ir maistas visas, tikrai daug kas jau pabrango. Tai galvojat, nepasijaus dėl to? Ne, man atrodo, tikrai ne. Tas algų kėlimas tai yra labai gerai, bet ar gyvenimas pagerės, tai neaišku, nes žiauriai viskas brangsta, kasdien gazdina elektra, kuras, žemdirbė gazdina, neužaugo, tai čia... Ar pagerės, tai sunku pasakyti. Šildymai, viskas, tai aš manau, kainos sparčiau kyla negu atlyginimai. Labai gerai, nes tikrai labai mažos. Tikrai labai mažos, o pragyvent sunku. Dar žinokit, kas gyvena dviese, nieko, bet kas turi vaikų,
Studentė aš pati turiu, Vilniuje mokosi, tai žinokit, tikrai brangu. Ką čia nuperki? Nieko, ir tai dar mažus. O galvojat, žmonėm pasijus gyvenimas, kad pagerėjo? Nu, matot, viskas žiauriai brangsta. Brangsta, jeigu nebrangtų, tai gal ir nieko būtų. Bet viskas brangu. Tai, kad viskas jau dabar pabrangė. Viskas. Vat kuriais prekes perku ant 20 centų, ant 10, aliejus čitne ne euro, tai žinokit daug. Ne. Nepasijaus? Kodėl? Tai, kad, nu, sunku pasakyti, bet pakol kas čia visi tie geri dalykai nelabai kažkaip tai duoda pliusą. Teigiamą. Daug kalbų, mažai pojūčių. Aš tai manau, kad bet koks kėlimas iš tikrųjų algų be jokių klausimų padės žmonėm. Aišku, jisai galėtų būti didesnis ir ypač tiem, kurie mažiausiai gauna tos algos. Nu, bet aš tai esu žinoma, kad už. Galvojat pasijaustas pagerėjimas? Nu, aš manau, kad ten kiekvienas euras prie algos jis tikrai pasijaučia. Matysim, reikia palaukti. Dabar negaliu spėlio, žinau, kad nes čia su vyriausybė, tai čia labai prognozijas tos būna, tai būna, naip ir pasikeičia. Nelabai galiu prognozuoti, nes aš čia nekoks pranašas. Suplanuoti pokyčiai įsigalios, jei biudžetų projektams pritars Seimas ir prezidentas. Rezidencijoje grįžulo ratai atidarytos dviejų šakiečių menininkų kūrybos darbų parodos. Indrė Siaurusevičiūtė pristato poetišką tapybą, o Audrius Tarkauskas – žmonės užfiksuotus kelionėse. Parodos skirtos artėjantiems Sūduvos metams. Rezidencija grįžulo ratai tapusi dar vieną parodų ir renginių erdvę Marijampolėje. Šį kartą pristato dviejų šakiečių menininkų kūrybą. Parodos skirtos artėjantiems Sūduvos metams paminėti. Savo poetišką, virš žemės pakylėtą tapybą eksponuoja Indrė Siaurusevičiūtė. Man aktualu tokios paprastos temos, išreikšti savo vidinį pasaulį, kas jame yra, aišku, stebinti ir aplinką per save, viską perfiltruoti ir pateikti ant drobių. Ir portretų yra, siužetai tokie, kad atsiranda ir tarp mistikos, tokių pažįstamų objektų kaip paukštis, kažkoks medis, bet yra ir abstrakcijų tokių lengvų. Šiuo metu yra dvi tokios kaip ir kryptys, abstrakcija, kuri visada buvo šalia manęs ir dabar pradėjau gvildenti kitą, kad vat, portretai, žmonės. Anksčiau būdavo siluetai, tokių mažiau konkretumo, o dabar norisi labiau gilintis į žmogų, kaip jisai, jo emocija. Žmogus ir jo jausmai labai domina kitą parodos autorių šakietį gydytoją Audrių Starkauską. Jis pristato žmonių portretus užfiksuotus įvairiose kelionėse per pastarąjį dešimtmetį. Jeigu jį nufotografuosi tam tikroj nuotraukoje, bus vis tiek įdomu. Vis tiek nebus nuobodita nuotrauka. Ir pradėjau po truputį, vienus papozuoja truputį, kitus pasigauno ir... Kas jums svarbiausia fotografuojant žmogų? Nuotaika. Nuotaika, kad žmogus būtų gyvas. Nes kaip ir mano darbe, aš psichiatro dirbu, man labai visą laiką mes šnekamės ir aš seku tą nuotaiką, nu, už tai man gal šiek tiek lengviau yra ir pagauti ir gatvį. Iš Izraelio čia... Italija, Lisabona, Atenai, Palermas, Roma, nu, kiekvieną prisimenu ir dar kas būdinga labai, kad kiekvieną nuotrauką aš prisimenu, kai fotografavau, turi kažkokį tai, nu, tą emocinę su kažkokia įtampa, vis tiek žmogų fotografuoji, nežinai, ar jisai nori fotografuotis ar ne, ir paskui nufotografavus lieka viskas. Per daug į techniką nekreipiu dėmesio, tai nėra mano stiprioji pusė, bet nu, svarbu, ką nufotografuosi. Šakių tapytojas Algimantas Vorevičius, puikiai pažįstantis abu menininkus, akcentuoja. Tai dvi priešingybės, kuriuos yra užvaldžiusi kūrybos magija. Indrė, tai man jinai tokia
su savo tapyba, tai tai toks kaip paukštelis skraido virš tos Suvalkijos lygumų, mato visus gražius dalykus ir tyliai nori mums kažką tai pasakyti, kažką tai gražaus. Va, ir jai tas puikiai sekasi ir tas jautrumas tose spalvose, tas minimalizmas pačiuose daiktuose, dėmėse ir kompozicijoje suteikia būtent daug tos paslapties ir tas dalykas, kad kartais mažai žodžių daugiau pasako negu kažkoks tai didžiulis ten ilgiausia kalba. O Audrius tai yra tokia kaip ir priešingybė su savo fotografijom, todėl kad jis jau kalbina žmones, su jais bendrauja ir išlaiko tam tikrą atstumą ir tam tikrą kontaktą pagauna ir sugeba tą kontaktą pateikti. Ta istorija to žmogaus labai matosi jo toj fotografijoje, ne tik tais nuotaika to žmogaus, bet ir pati istorija. Sakysim, ar tai būtų kažkoks tai benamis, ar tai būtų muzikantas, ar tai būtų kažkoks menininkas, ar šiaip gatvėj žmogus. Tai vat ir ta istorija yra savotiškai įdomi ir iškart traukia. Ir aš kai kabinau tas nuotraukas, tai man iš tikrųjų buvo labai įdomu, būtų įdomu pamatyti, susitikti ir pasikalbėti. Kaip tu dabar gyveni, kaip čia, nes jau, kaip sakė Audrius, praėjo 10 metų kai kuriom nuotraukom. Tai vat ir tas, tai vat tokios dvi istorijos yra papasakotos. Viena tokia iš gamtos, iš tokios poezijos, iš tokio pakilimo aukščiau, kažkur tarp debesų skraidimo ir žiūrėjimo į tą žemę, į tą gėrį, į tą ramybę, į tą tokį šitam pasaulį, kuriame visko dabar labai daug yra ir gražių, ir negražių dalykų. Ir Audrius, kuris yra tarp žmonių, kaip pats pasakojo, kai jis yra gydytojas, jisai mato jų gyvenimą, jų istorijas, jų bėdas, laimės ir nelaimės ir va, tas labai puikiai atsispindi jo nuotraukose. Grįžulo ratų savininkas Karolis Stasiukynas pabrėžia, kad regiono kūrėjai rezidencijai įpūtė gyvybės ir žada, kad bendradarbiavimas su menininkais tęsis. Sasnavo seniūnė Nijolė Smilgienė džiaugiasi, kad rezidencija nesustojo ties pirmą parodą ir seniūnijoje yra vieta, kurioje gali ir vietos žmonės, ir turistai atrasti Sūduvos krašto menininkus. Tiek informacijos paruošime šiandieną. Gražausiam savaitgalio. Sudie.